Na, bet ir pikta šaltis. Vakar, kol parėjau namo, taip skaudžiai skruostus nugnaibė, todėl šiandien nesiruošiu nuo šito židinio niekur trauktis ir iš savo pūkuoto dekio išlysti. Tikrai spaudžia šaltis kaip pasiutęs. Bet nieko, kitą savaitę šaltis jau turėtų plyšti ir tu jau galėsi ne dekį ir net ne dialą, kaip kartais girdžiu sakant, bet užklotą arba pledą nusisiausti. Užklotas arba pledas. O ką jūs norite pasakyti, kad šaltis gali imti ir suplyšti kaip kokia suknelė? Kai sakoma, kad šaltis plyšta, vadinasi, jis pradeda mažėti. Dar sakoma, šaltis sproksta, atlyšta, atsileidžia, atsimeta. Kai tokia didelė šaltinė išpuldavo, mano prosenelis sakydavo, kad nustotų šalti, reikia suskaityti 12 plikių ir nusto šaltis. Na, jei neatšils, niekur nesidėsiu, teks išbandyti. Na ir smagiai tie senoliai nuo šalčių saugodavosi. Tik prisimink, ne šaltas oras išpuolė, o pasitaikė. Tiesiog buvo šaltas oras. A, supratau. Kalėdos be sniego neišpuolė, bet pasitaikė. O Velykos saulėtos neišpuolė, bet pasitaikė. Taip. Žinai, anksčiau lietuviai vartojo daug įvairiausių posakių su žodžiu šaltis. Mano močiutė apie nemielą, prastą, nenuoširdų darbą sakydavo šaltas darbas ir baigta. O aš esu girdėjusi sakant, tu viską dirbi lyg šaltais nagais. Taip, šitaip šnekėdavo apie tuos, kurie abejingai nenoromis darbą dirbdavo. Sakydavo, šaltomis rankomis dirba ir tiek. Pamenu, pas senelius kaime toks vyras gyveno. Jis amžinai prisigalvodavo visokių keistenybių. Tai žmonės sakydavo, kad jam galvoje šalta. Na, neva jis pakvaišęs. O kitas vyras buvo labai skupus, tai jį šaltapinigiu vadindavo. O aš iš vaikystės prisimenu tokį vyrą, šaltbeždžių vadindavo. O ką tai reiškia? Bailius tai pašiepdavo. Šaltų bezdą sakydavo apie išsigandusi bijantį ko. Ne, bet ir prisimastydavo tie lietuviai įvairiausių posakių. Labas vakaras, eteryje krašto naujienos. Pirmadienio vakarą matysite ir išgirsite. Gudžiūnų seniūnija saugiausia rajone. Tarptautinėje turizmo parodoje kėdainiečiai pristatė ne vieną naujieną. Kėdainių kultūros centre svečiavosi kino karavanas. Rajono mažojo futbolo pirmenybėse šiemet triumfavo Bilainių komandos. Saugiausia Kėdainių rajone Gudžiūnų seniūnija. Jai įteiktas Kėdainių rajono policijos komisariato prizas. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Kėdainių rajono policijos komisariatas jau kelerius metus organizuoja konkursą Saugi seniūnija – Saugus Kėdainių rajonas. Specialiai sudaryta komisija įvertinusi įvairius kriterijus, saugiausios seniūnijos titulą ir apdovanojimą šiemet nusprendė skirti Gudžiūnų seniūnijai.
Seniūnas Regimantas Valiauskas patvirtino, kad žmonių saugumui yra skiriamas didelis dėmesys. Yra daug daroma, nes pripažinti, sakykime, rajone, kad yra saugiausia, tai susideda ne vien tik nuo to, sakykime, kad ten mažai nusikaltimų ar ten mažinimas nusikalstamumas, bet yra daug kriterijų. Tai yra, kaip pavyzdžiui, bendruomenės reaguoja į policiją, į reidus įvairius, į seminarus, į programas. Ir susidaro taip, kad, pavyzdžiui, jeigu daromi susitikimai su gyventojais pagal programą, ten dalinami, sakykime, atšvaistukai, kalbama apie visą tą teisėją saugą, apie saugią kaiminystę ir jeigu tokie projektai yra vykdomi, tai tas ir sudeda, sakykime, visą tą krūvą, kad senyje tampa saugiausia. Ir vieni iš tokių dalykų, sakykime, kad reidai įvairūs, pavyzdžiui, gyventojai naktimis netgi važiuoja budėti, sudaro, sakykime, kaiminystę savo saugę. Tai irgi didelis pliusas seniūnijai ir gyventojam. Seniūnija, sakykime, per vietos veiklos grupę šiais metais neišmetėm kažkur tai pinigų, bet pastatėm stebėjimo kameras. Vat, ir mums pavyko pagal pinigus dviejuose didžiausiose gyvenvietėse, tai yra Gudžiūnuose ir Mėginuose. Ir tos kameras, jos nebereikalo jos yra pastatytos. Sakyčiau, kad padeda netgi išaiškyti ir ne tik nusikaltimus, bet ir, sakykime, kažkokia taip prevencija atlieka, nes žmonės žinodami, kad yra filmuojami, kartais ir elgesi kultūringiau ir tvarkingiau. Tai yra visa puokštė darbų, sakykime, kad seniūnija būtų saugi. Ar pirmus metus dalyvavote šiame konkurse? Mes dalyvaujam nuo 10 metų kiekvienais metais tame konkurse. Vienais metais esam buvę antroji vietoj, gavom kažkokią tai padėką, bet šiais metais, sakykime, tas triusės mūsų buvo įvertintas ir tapom saugiausia seniūnija. Mūsų pakalbintos Gudžiūnų seniūnijos gyventojos teigia, kad gyventi čia saugu. Kiek girdėjau, kad saugu. Vakarais drąsu išeiti, pavyzdžiui, į gatvę? Vakarais nevaikštau. Nusiskundimų nesigirdi. Ar apšviestos gatvės? Ir tais būna apšviestos ir vakarais. Visą laiką būna apšviestos. Saugiai jaučiatės šioje teritorijoje? Saugiai. Ne taip, kaip kažkur tai žmonės vis tiek vienkėmėsi, gyvena ir bijo tiesiog net išeiti ten su temus, o čia šito tikrai nėra. Ir apšvietimai, ir viskas, ir, va, ir kameros čia dabar sustatė, ir tikrai, tikrai daug saugiau. Ir va, centre tam pačiam būdavo, kad ir jaunimas daug daugiau baliavoja, tai lentos nuvarto vėl. Dabar kameras kaip pastatė, labai ramų pasidarė, nieks nieko nevarto, šiukšliadėžės neferstos, šiukšlės neišmėtytos. Ramiau, ramiau pasidarė. Tarptautinėje parodoje Adventur 2015 dalyvavę Kėdainių turizmo ir verslo informacijos centro atstovai pristatė ne vieną naujieną. Praėjusį savaitgalį Vilniuje vykusioje tarptautinėje turizmo ir aktyvaus laisvalaikio parodoje Adventur 2015, kurioje apsilankė per 20 tūkstančių žmonių, taip pat dalyvavo Kėdainių turizmo ir verslo informacijos centro atstovai. Jie lankytojams pristatė Kėdainių rajono turizmo išteklius, įvairias edukacinės mūsų krašto programas, svarbiausias naujienas. Edukacinių programų savo krašte mes turime labai daug, net apie 60. Ir kelios buvo naujienos, tai kaimo turizmo sodyba Šušvė, kurie turi naują savo edukacinę programėlę Midaus upės tiekėjo, vaško žvakių liejimas ir taip pat sunkus bitutės darbelis apie bitininkystę, kadangi jie patys laiko bites, bitininkai, tai sukurtos naujos edukacinės programėlės, jas jau jie yra išbandę ir teko girdėti gerus lankytojų atsiliepimus. Stende apsilankė nemažai žymių žmonių. Kokių atsiliepimų iš lankytojų sulaukėte apie Kėdainius, apie mūsų rajoną, apie miestą? Iš tų, kurie Kėdainiuose jau buvo apsilankę, tai be abejo tik tai patys geriausi, nes viena moteris kalbėjo, kad pas gražiausias Lietuvos miestas po Vilniaus, kita lygino su Niurnbergo senamiesčiu ir patys šilčiausi, patys gražiausi atsiliepimai ir dėl to, kad miestas turi savo tokį turtingą paveldą ir dėl to, kad yra labai gerai tvarkomas. Ir aišku, pasakojame apie tai, kad Feliksas Paulauskas yra sugalvojęs naują projektą Radvilų aukso amžiaus apna. Tarptautinėje parodoje taip pat pristatytas naujas miesto ir rajono turistinis žemėlapis, kurį išleido ir nemokamai platina Kėdainių turizmo ir verslo informacijos centras.
Šito leidinukų gali pasinaudoti ir tie, kurie keliauja kultūriniais maršrutais, ir tie, kurie pėsčiomis keliauja. Atnaujinome žemėlapis universalus, jisai nėra didelės apimties, paprastai turistai, kurie apsilanko mūsų turizmo informacijos centre, jie nenori savęs apkrausti sunkiais dideliais leidiniais. Tai tiesiog nedidelio formato, bet viskas praktiškai, ko turistui reikia, trumpai ir apie visus, sakykime, turistinį interesą turinčius objektus. Tai ir muziejai, ir visi lankomi objektai, ir edukacinės programėlės, ir kokios pagrindinės šventės ir festivaliai vyksta pas mus Kėdainiuose, tai būtent toksai leidinys populiariausias, dėl to jį ir išleidom. Edita Mongirdaitė tikisi, kad tarptautinėje parodoje Adventur apsilankę žmonės susidomėjo kėdainiečių pasiūlymais iš arčiau susipažinti su Kėdainių kraštu ir šiemet pas mus apsilankys dar daugiau turistų. 2014 metais Kėdainių turizmo ir verslo informacijos centro paslaugomis pasinaudojo daugiau nei 5200 Lietuvos ir užsienio turistų. Tęsime laidą. Į Kėdainių kultūros centrą praėjusią savaitę užsuko kino karavanas. Po Lietuvos regionus keliaujantis kino karavanas praėjusią savaitę stabtelėjo Kėdainių kultūros centre ir kėdainiečiams suteikė unikalią galimybę nemokamai pamatyti du europietiškus filmus. Praėjusiame Vilniaus tarptautinėme kino festivalyje Kino pavasaris sužibėjusią švedų komediją Šimtametis, kuris išlipo pro langą ir dingo, taip pat britų komišką dramą Savaitgalis Paryžiuje. Šiuos filmus kėdainiečiams pristatęs kino karavano koordinatorius Rimantas Oičenka mums pasakojo, kad kino sklaidos projektas dar tik įpusėjo. Tai yra edukacinis projektas, mes jį vykdome kartu su keturiomis Europos valstybėmis, tai yra Rumunija, Bulgarija, Bosnija ir Kroatija, tai yra mūsų partneriai. Ir mes iš tikrųjų nuo jų ir nusižiūrėjome šį projektą, nes ten jisai buvo pradėtas vykdyti anksčiau keliais metais. O Lietuvoje mes pradėjome pernai metų Liepos mėnesį ir iš viso metų bėgėje planuojame apvažiuoti daugiau negu 20 Lietuvos miestų ir surenkti virš 50 nemokamų gero europietiško kino seansų. Ar pasiteisino toks projektas Lietuvoje? Šiaip vienareikšmiškai, kad taip. Aišku, tai yra pirmieji metai ir kol kas bandome prisipratinti galbūt žiūrovą, tai vienose miestuose tų žmonių susirenka daugiau, kitose mažiau. Va, tarkim, galiu paminėti, vakar buvome Kupiškyje ir dienos metu rodėme šį filmą kaip ir Kėdainiuose Šimtametis, kuris išlipo pro langą ir dingo, tai susirinko visiškai pilna salė apie 400 žmonių. Tai, na, gana įvairi tokia statistika, jeigu kalbant apie žiūrovus. O šiaip tai, na, mūsų projekto tikslas yra į Lietuvos regionus atvežti tokius filmus, kurie dažniausiai rodomi kino festivaliuose, tai yra didžiosiuose miestuose ir jie prieinami tokiai gana siaurai žmonių auditorijai. Tai būtent mes šitos filmus norime atvežti į Lietuvos regionus, kad žmonės pamatytų ir kitokį kiną. Nors kino karavano filmus buvo galima žiūrėti nemokamai, susirinko nedaug kėdainiečių, bet tie, kurie atėjo, liko patenkinti. Teigiamai žiūriu, kad yra nemokami renginiai, į Kauną toli nuvažiuoti, o pas mus nėra Kėdainiuose nei kino teatro, tai vat kaip būna, galima apsilankyti ir pažiūrėti. Ką manote apie tokį kino projektą čia Kėdainiuose? Labai, labai gerai, kaip vyresniems žmonėms, tai kodėl nemokamai, labai malonu. Norėtųsi, kad dažniau būtų tokie projektai? Labai būtų gerai. Kino karavano projektą, jei tik pavyks gauti lėšų, norima tęsti, kad regionų gyventojai dažniau galėtų susipažinti su pasaulyje pripažintais kino kūrėjų darbais. Sporto naujienos. Rajono mažojo futbolo pirmenybėse šiemet triumfavo Vilainių komandos. Kiekvieną žiemą Kėdainių futbolo bendruomenę suvienyje rajono mažojo futbolo pirmenybės. Jos mūsų krašte organizuojamos daug metų. 2014-2015 metų pirmenybėse varžėsi 13 komandų. Pirmoje stipresniųjų lygoje kovojo 5, o antroje lygoje 8 komandos. Tradicinėse pirmenybėse šįsik buvo naujovė. Truputėlį keitėsi šių pirmenybių formatas, nes per pasitarimą komandų vadovai nutarė, kad nedaryti atkrintamųjų varžybų, o žaisti ratų sistemą. Tai visos komandos turi dėti 3 ratus. Dviejose lygose. Labai noriu padėkoti Kėdainių sporto centro administracijai, kurie suteikė galimybę rungtyniauti mums šitame manieže.
Ir galvoju, kad visą laiką šios varžybos yra impulsas į naują sezoną, kuriame žaidžia jau mūsų komandos tiek pirmoji lygoj, tiek antroji lygoj, tiek įvairiuose turnyruose metų eigoje. Susumavus rajono mažojo futbolo pirmenybių rezultatus, paaiškėjo, kad pirmosios lygos nugalėtoja tapo daugkartinė šio turnyro nugalėtoja ir prizininkė Vilainių komanda. O antroje lygoje triumfavo Vilainių pirmoji komanda. Šiuose pirmenybėse buvo ir pergalių turėjom ir pralaimėjimų, bet va, kaip ir parodo čempionato pabaiga, vis dėlto likom pirmi. Tom ir džiaugiamės, nugalėjo. Laimėjom taurę, laimėjom čempionatą Kėdainių. Antra komanda taip pat pirmą vietą paėmė. O kaip pavyko suburti net dvi komandas? Nu, Vilainiuose kažkaip visad būdavo, žaidėjų visad būdavo daug. Pradžiai turėdome vieną komandą, dalyvaudavome visuose turnyruose, kiek būdavo ir tarp gatvinės anksčiau, kiek ir sekmadienio lyga būdavo, kiek ir seniūnijų varžybos. Dalyvaujame visuose turnyruose, jaunimas auga, domisi, matom, kad domisi futbolu ir ateina, palaiko mumis, todėl buvo nuspręsta suburti antrą komandą, kuri pasiteisino, taip pat antroji lygoje paėmė pirmą vietą. Gana gerai šiuose mažojo futbolo pirmenybėse sekėsi ir Respublikos Sigrindos komandai, pasipuošusiai pirmosios lygos sidabro medaliais. Neblogai sekėsi, antrą vietą užėmėm, nors tikėjomės pirmos, bet... Ar pakankamai inirtingos kovos vyko šį sezoną? Taip, iš tikrųjų, nes komandos buvo tik tai 5, bet visos labai apylygės, tai labai iš tikrųjų inirtingos kovos buvo, 3 ratai ir nebuvo taip, kad vis... Ir ta pirmą vietą skyrė gana nedaug taškų, iš tikrųjų, tai labai apylygos komandos visus. Kodėl dalyvaujate šiuose pirmenybėse? Na, mes daug metų jau dalyvaujam, iš tikrųjų, tas pats kolektyvas, ta pati komanda, tai nepraleidžiam niekada to turnyro. O kaip leistumėt laisvalaikį, jeigu nebūtų tokių pirmenybių? Jeigu nebūtų tokių pirmenybių, manau, žaistume futbolą šiaip čia. Rajono mažojo futbolo pirmenybių pirmoje lygoje trečią vietą užėmė Kėdainių komanda. Antroje lygoje antrą vietą iškovojo Ažytėnų žaidėjai, aplenkė trečiosios vietos laimėtoją veterano komandą. Kėdainių rajono savivaldybės kultūros ir sporto skyriaus įsteigtais prizais apdovanoti ir labiausiai šiuose pirmenybėse dviejose lygose pasižymėję futbolininkai. Rezultatyviausiai žaidėjais pripažinti Aivaras Lyberis ir Šarūnas Činikas. Geriausiųjų vartininkų titulą pelnė Tautvydas Jazokas ir Deividas Jodenis. Geriausių pirmosios lygos žaidėjų išrinktas Rimvidas Lipnevičius, antrosios lygos Vitalijus Jurevičius. Garbingo žaidimo prizais apdovanotos komandos Bronas ir Save. Pirmenybių organizatoriai dėkoja visiems dalyvavusiems futbolininkams, žiūrovams ir turnyrą vykdžiusiam futbolo klubui Nevėžis. Po krašto naujienų jūsų laukia sužvarbęs kalbos rėtis. Pikto šalčio nugnaibytos laidelės autorės Ruta ir Akvilė aiškinsis, šaltas oras išpuola ar pasitaiko. Kviečiame likti kartu ir sužinoti. Vėliau orų prognozė, informaciniai pranešimai bei laikraščio rinkos aikštė naujausio numerio apžvalga. Sudie.